Sugrįžus po nedidelio atotrūkio, reikia vėl kipti į darbus. Taip, prieš išvykimą buvo sumūryta arba išlieta šitą arką sklepo lango. Nežinau, kaip čia pagauti, kad atrodytų normalesnė geometrija, nors iš tikro atrodo visai neblogai. Bet reikalas tas, kaip ir esu minėjęs ankstesnėse serijose, kai dirbom atstatant tą visą sieną, jinai yra visiškai išsipūtus. Ir dabar ką aš darau? Aš dabar šlifuoju tam, kad pabandyti išgauti plokštumą būsimoms durims. Dabar aišku taip grubiuoju metodu, po to imsiu jau detaliai viską matuotis ir daryti. Dabar, kaip sakant, patys didžiausiai iškilimai, kur yra. Bet, aišku, dar reikia pasiruošti ir čia tą nupilimą pasidaryti daržovėms, išsibetonuoti. Bet galvoju, ai, kol saulė neatsisuko, sakau, pašlifuosiu. Bet tai kokia atgaiva, kai pradėjo Lietuvoje vėl lyti po tokios tvankios 2 mėnesių, jeigu net nebuvo normali lietaus, tai dabar viskas aplinkui bujoja. Tai va, kai gamta sujuda taip, tai ir pačiam norisi vėl imti ir judėti. Na ką, atrodo ir pavyko susikurti sau šiokį tokį nuolidį daržovėm, kurių bus rudenėlė ir bus labai patogu per šitą langą turbūt susiberti. Taigi, kaip rodžiau anksčiau, siena irgi eina į pabaigą. Čia su likusiu skiediniu labai gerai, kada jo lieka, tai vat iš karto yra kur panaudoti. Bet jau taipogi reikia ruoštis laiptams. Tai va dabar bus toks momentėlis, kaip ir vėlgi išsivalyti viską, nes taip jau viskas byra, matosi ir kaip gražu žiūrėti, kada kampai nuo vaikščiojimo taip sudilę. Tikrai tūkstančiai čia žingsnių, jeigu ne 10 000, o gal net 1 000 000 žingsnių čia yra padaryta daugybė žmonių per daugel šimtmečių. Tai va, reikia vėl suruošti, kad tas rūsys tarnautų dar kokį gal 100 kitą metų daug kojyčių ir žingsniukų. Tai va, šneku, bet bus reikaliukų dabar susiruošti ir baigiant mūrį čia. Tikiu, kad skiedinio kaip visada lieka, tai reikia iš karto būti pasiruošusiam kur tą skiedinį toliau naudoti. O linas sugrįš, čia irgi norėjo savo reikalams keletą dienų laisvų. Tai atostogos taip, kaip sakant, abiem buvo naudingos. Tai kai grįš, mes pulsim prie ar vat fone matomos nebaigtos arkos. Ten vis tiek plytų daug, darbo daug, o džiova didelė, nes šiluma vėl sugrįžta, tai reikia, kaip sakant, dviese greičiau tą darbą įveikti. Dienos rezultatas. Ėjom ir vat, kaip tyčia, liko viena plyta ir trešdaliuką reikia dar sudėti, kad pabaigti skliautą. Tiesiog nebeliko namie betono ar mūro pjaunamo diskelio. Tai
be jo ir nepabaigsim. Ir kaip tik to pačiu, dar va liko truputį atkeltos rūsio galinės sienos, kurią sugražinam į originalų aukštį, kad, kaip sakant, būtų sulik arka. Na, čia, sakykim, liks 3 cm arka išlindus. O Danelė šiandien buvo nuostabi savo 30 su trupučiu laipsniu, o čia dirbant tokioj užuoviai, kur vėjo nėra. Maišyklė po maišyklė, be sustojimo. Jo, ne apie tai kalba eina, darbo sąlygos yra sąlygos, bet visi visada vertins galutinį rezultatą. O mane tas rezultatas ypatingai džiugina, nes tai dar vienas didžiulis žingsnis su dar vienu dideliu projektu link pabaigos. Be abejo, čia dar tų smulkių darbelių, kaip ir visada buvo ir bus, bet grandioziniai dar kas liks laiptų susitvarkyti ir jau, kaip sakiau, tada pereisim prie medžio darbų ir, sakykim, čia turbūt bus yra paskutinis tokio dydžio mūrymo darbelis. Na, dar yra ten vienas toks mažiukas numatytas, apie kurį kažkada pamatysit. Bet va, kaip sakant, bulvės jau gal ir nebepašals ir kitos daržovės. Ir, o, čia geras pavyzdys, kiek yra kultūrinio sluoksnio, va ten sekančioje sekcijoje. Tai va čia tiek va visur buvo originaliai. Na, ta, originaliai, ta prasme, tokį aš radau. Tai, va, tiek prisikaupę ir čia visko prisimaišę, visko yra, tai nelabai į daržą panaudosi, nebent ten sijoti, pradėti ir taip toliau. Bet jo, džiaugsmas, džiaugsmelis, kad skliautas sklepo eina į pabaigą ir su šiuo prakaituotu veidu baigsiu dieną. Štai ir pabaigiam visą skliautą atmūryti, tai kurt, atgaiva, nauja diena. Bet dar vienas dalykas, linas čia virš įėjimo į sklepą, visus visokiausius va tokius va plytgaliukus. Sakom, nu kur jos dėti, kur jos dėti. O pasižiūrėkit, kaip labai gerai iš vidaus atrodo, kada užsimūrė, nes čia nu, didžiulis kersveisėjo. Tai dabar kaip nauja siena. Aš taipogi pabaigiau šitą kraštą, kaip rodžiau. Laiptai dar daugiau buvo išardyti, nes kuo gilyn į mišką, tuo daugiau medžio, ne? Jo, teks gruntaunai atmūryti, negalima, kaip ir sakiau, žaidaliotis. Ir vakar buvo tik truputį čia atardyta, bet kai pradėjom judinti gilyn viską, žiūrėti, panašu, kad čia stovėjęs šitas klevas, kuris jau yra sutrešęs, jau betrešas ir jau šiaip linko ant daržinės stogo, tai teko atsisveikinti su juo ir jo, tai jo šaknis dar matosi kaba šiandien bei ten į pamatą yra gerai įsiskverbusios, tai dabar tenka vos ne nuo pamatų pasidaryti, na, grinai kaip ta. Ir man kai iš kairės pusės siena irgi reikėjo, kaip ir praeitais metais pasakojau, kad futbolo kamuolys pro šitą kampą galėjo įrėdėti. Tai nežinau, čia timelapso niekaip nepavyks padaryti, nes nu kaip aš neturiu nei kur pastatyti tos kameras, kad jiems parodyti, bet sakau, detaliau parodysiu esamą situaciją, o jau kai darbai įvyks, pamatysit ir pabaigą. Kaip tyčia, pritrūkau gero kibiro tik tai tam, kad pabaigti laiptus. Bet vienok atrodo pavyksta kažkaip tai sukurti vėl žingsnelius žemyn. Nors ir nebuvo jokių senųjų atžymų tam, kad susiorientuoti, bet reikėjo improvizuoti pagal situaciją. Tai vat ir gavosi visai gal ir nieko. Tai sakau, dar keletą plytų įdėsiu. Ir
sutvarkyti čia pradžią. Ir po to tik tai čia gal truputį kažkokio betono palieti, arba yra visokiausių betono luitų, kurie nu, jau nebesudaužomi, nes labai daug energijos reikėtų, tai reikės kažkaip juos įkomponuoti ir užsilieti, kaip sakant, bus patogus įėjimas. Ir vat pavyko susitvirtinti sieną, kuri įdomiausia, kad kai tik pradėjo mūryti, dar pajudinį į viršų ir daugiau plytų krito, tai tokios arkos principų ir laikėsi čia jinai tą sieną ant priekio. Tai va, savaitėlė tokio vien fokuso į daržinės klepą, užbaigimą ir jau pradeda matytis daržinės sutvarkymo pabaiga. Na, dar čia tokios smulkmenos, bet iš principo tie konstrukciniai, tie pagrindiniai dalykai, kurie, kaip sakant, yra laikantieji, tai manau, kad jau spaudėm gazą, kad jau buvo čia vakar labai sunku ir bepaeiti ir panešti, tai šiandien nieko nebesinori ir tik tai gulėti. Na, bet po visų darbų reikia visada nepamiršti ir pailsėti. O jums aš noriu padėkoti, kaip visada, už pridedamus nykščius, parašomus komentarus, pasidalinant įrašus su draugais ir ačiū remiantiems Patreon ar Contribee platformoje. Tad dėkui ir iki sekančios serijos.